Labadiena šeštokai, šiandieną išsiaiškinsime, kaip padaryti šitas figūras trikampio ir jas užpildyti, pakeičiant, sakykime, jų spalvinimą ar kažką. Tai pati sunkiausia figūra būtų turbūt šita ir šita. Šita kaip ir automatiškai, jeigu šitos išeis, tai ir šita išeis. Tai dabar rodau, kaip tai gali būti padaryti. Tai pirmiausia, kaip pavyzdį parodyta, reikia turėti kvadratą. Tai padarom kvadratą, tai pasidarysim dvi procedūras. Tai kvadrato pasidarome ir trikampio. Nu, galim nuo pat pradžių pasidaryti, sakykime, trikampio, kad būtų labai lengviau. Tai procedūra rašosi žodeliu pradeda tai, trikampis, paspaudžiame, kartok. Čia dabar užrašom, ką procedūra darys. Tris kartus jinai kartos, lauštiniai skliaustai, jame kas vyksta, tai per, sakykime, šimtas ir DŠ bus 360 padalinti iš 3. Tai vat maždaug tokia, sakykime, formulė. Ir taškas. Na ir dabar pabandome tą trikampį padaryti. Jį paverskime tą vežliuką, tai bus KR 90 ir parašome trikampis. Trikampis. Ir mes turim trikampį. Dabar padarom kvadratą, kad būtų kvadratas. Tai mes irgi pasidarykim procedūrą. Tai kvadratas. Tai procedūros pradžia. Kvadratas, dabar irgi kartok, jau 4 kartai būtų, lauštiniai skliaustai, PR 100, DŠ 90, lauštiniai skliaustai, taškas ir kvadratas rašom. Žiūrėkim, kad teisingai sutaptų kvadratas, ne, spaudžiam. Na va, mes turime trikampį ir kvadratą. Dabar, jeigu norime jame turėti mažą nuo trikampį, sakykime, nuo kaip čia pavyzdys, sakykime, dar vienas trikampiukas yra, tai mes galime paeiti, sakykime, PR 10 ir parašome mažiuką kvadratukas. Tai mazas, bus mažas kvadratukas, kartok, tris kartus, nes trikampis tai būtų, lauštiniai skliaustai, PR, sakykime, 60, būtų DŠ 360 dalinti iš 3, lauštiniai skliaustai užsidaro, taškas ir užsirašome mazas ir spaudžiame enter. Nu va, mes turim ir mažiuką, ne? Galime išcentruoti, daugiau reikia pažengti, kad mažesnis būtų. Dabar kaip jos nuspalvyti? Mes jo įkeliame vežliuką į sakykime, kažkurį tai, kurį norime nuo trikampį nuspalvyti ir mes jį spalvinam. Galime tokiu būdu spalvyti, kad PPSP pasirinkam spalvą, tai sakykime, čia spalva ir spalvinka, ne? Spalvink ir nuspalvina. Nu, ten jodą pasirinkau. O dabar perkelus kitą vežliuką į kitą, mes galim pasirinkti kitą spalvą ir kitų būdų pasirinkti. Tai spaudžiam šitaip, keisti, piešimas, spalvą pasidarom, kokią mes norime ir galim ornamentą užsidėti. Ornamentas ir gerai ir vėl spalvink rašome žodį. Spalvink ir enter. Mes matom, kad nusidažė šitas. Nu, o čia nenusidažė. Tai dėkui, kad žiūrėjote. Iki kitų kartų.